Tai netikėtai dabar esu Kazio Maksvyčio pirmuosiuose namuose ir virtuvėje esame kartu su nuostabia dama, su Kazio mama Ona. Labą dieną, Ona. Labas. Koks buvo Kazys? Vaikas buvo labai neramus. Neramus? Neramus dėl to, kad pamiršdavo laiką, kad grįžti namo. Tai turbūt toks geras kaimynų berniukas buvau. Ir čia žinoma tik trumpa iškarpa. Laidoje kur kas daugiau, o ją rasi lnk.lt.